Čia yra lietuviškas liaudiškas būgnas, dažniausiai vadinamas kelmu, bet konkrečiai šitą būgną mes vadiname ožka, nes jisai yra užtemtas ožkos kailiu. Groti būgnu yra ganėtinai nesudėtinga, jisai atlieka kaip boso funkcija, tai per vidurį yra žemas garsas vadinamas boso. Paprastas pratimas. Ta, ta, ti, ti, ta. Taip pat galima išgauti ir aukštą garsą grojant mušeklio kotu per būgno briauną. Tai ir taip gaunasi, tarkim, valso ritmas. Taip pat galima naudoti kokį nors barškutį, tamburiną ar kitą aukštesnio dažnio instrumentą. Tai polkos ritmas.